pradžios ir tik tai tuomet įgyjo šiokią tokią persvarą. Išeina į starto penketą. Reikia psichologinės tvirtybės, kad gerai sužaistų tokiomis sąlygomis. Šeimininkai. Nusprendė neforsuoti atakos Jimmy Baronas, nors Rokas Giedraitis prašė greito perdavimo, pavyksta sužaisti. Benas Medžinas. Iš trijų taškų zonos akimirką laisvės gavo Australas ir to jam pakanka. Jimas Gudaitis grumsi su Simu Galdiku, Williamsas. O taip. Vėl labai protingo žaidėjo. Pradėti jis tapti komandos lyderiu, taip visko gali būti, bet vis tiek šioje vietoje daugiau reikėtų tikėtis iš tai pavyzdžių. Medinas ilgai prašė kamuolio krašte, gauna perdavimą ir pataiko. Priartėti Lietuvos rytui, Tori Fischeris. Kabina kamuolį Gudaičiui, dar du taškai. Jimmy Baronas, paliktas laisvas. Negalima taip elgti su Jimmy Baronu, turi būti geresnė komunikacija. Visad prie Taylor'o Brown'o, manau, kad tai yra trenerio reakcija į taiklius Brown'o metimus iš tolių nuotolių. Dabar jau kurį laiką praktiškai jokių antrųjų šansų nebeturi. Aikštės šeimininkai, čia gražus perdavimas ir du taškai, minutės per trūkėlę. Lorenzo Williamsas vėl drąsiai prieš dvių Londono, žinodamas varžovo problemas. Lietkabelio centrui Medžinas, pavyzdinė gynyba prieš Roką Giedraitį. Ir pabėga Gintaras Leonavičius, štai tai! Gali greitą pirmą perdavimą atiduoti ir Lietkabelio veteranai. Amžius nekliūtis. Visiškai taip. Dar mano Gudaitis pamato kertantį po krepšių Taylor'ą Brown'ą, jam nepavyko, bet Artūras Gudaitis komandos krepšininkai ir vis tik du taškus su pražanga pelno dabar Drew Gordonas. Lavrinovičius veržiasi po krepšių, Kšištofas Lavrinovičius, du taškai pražanga. Kšištofas, Kšištofas Lavrinovičius, laisvas prie tritaškio linijos, šešis taškus išėjimas. Be keitimo vargu ar gali žaisti visą likusį laiką. O, Kšištofas Lavrinovičius gesino Artūrą Gudaitį. Čia jau kažkas panašaus į Kšištofo jaunystę. Kšištofo šokdina Gordoną. Persimeta kamuolį dešinę ranką ir na čia klasikinis veterano manevras. O Lukauskis kaip pamato Beną Medžiną, fantastinis perdavimas. Na, veteranai tiesiog rodo klasiką. Na, o broliai, aišku. Čia broliai tradicinis variantas. Broliai klaidelės, Janavičius perdavimas po krepšio ir tarsi iš matų. Nepataikė, apsigynė Lietuvos rytas ir dar liko laiko ir jiem ir... Štai taip, Margiris Normantas pataiko, teisėjai pasižiūrės, ko gero pataiko. Tori Fischeris. Taylor'as Brown'as. Dar vienas taiklus Taylor'o Brown'o metimas su Rana. Brown'as. Vienas kešūnis iš toli ir vėl pataiko Taylor'as Brown'as. Pasirodymas šiandien būtent ketvirtajame kelinėje irgi yra vienas iš tų faktorių. Ir Tori Fischeris lygina rezultatą, štai kaip prirenta pušas. Fischeris meta per rankas, pataiko sudėtingą metimą paskutinį atakos laiko sekundę. Taip staigiai ir tie iš rungtynių Tomas, bet čia du taškai. Potencialiai gal ir apskritai šios serijos paskutinė minutė. Medžinas palei galinę liniją su broliu Kšištofu Lavrinovičiumi. Taip pat ir žemiesto įmonės. Lorenzo Williamsas nuo lentos ir tai yra taškas. Tai yra taškas šioje serijoje. Ir štai dabar jau pusfinalio pergalės šampanas. Finalas. Pirmą kartą klubo istorijoje.